Šiandien labai šalta. Skauda. Dar kokią minutę. Kol priprasi prie skausmo. Biškį energijos pasisemsiu. Iš gamtos. Šurpuliai bėga per kūną. Kažkur vakar buvo 7. Turbūt šiandien irgi 7, nu gal 6, bet žiauri šalta, gal per mažai apšilimo. Bet dabar jau ta minutė, kai pripratau prie skausmo, reikia lipt lauk.